Aš šiandien noriu pamokslauti, iš karto užduodama klausimą, tiek sau, tiek jums. Ir man kalbant šiandien, aš tikrai prašau, raginu, klausti savęs šitą klausimą. Ir jūs gausit atsakymus. Kas Kristus yra man? Kas Kristus yra man? Aš žinau, kas yra užrašyta Biblijoje. Aš žinau, kad žmonės kiti kalba, kas Kristus yra jiems. Aš girdžiu, kad broliai ir seserys dalinasi, liudydami apie Kristų. Aš žinau istoriją Kristaus, aš žinau Bibliją, kas ten parašyta. Bet kas Kristus iš tikrųjų yra man? Nes tas, kas Kristus yra tau, tai tiek ir yra jis tau, Dievas. Tai taip ir yra jis tau, Dievas. Nes kiekvienam iš mūsų Kristus yra kažkas ir kažkas kitko. Ir kai aš kalbėsiu šiandien žiūrėdama į Dovido gyvenimą. Žinot, pats Dievas yra pavadinęs šitą žmogų žmogus pagal mano širdį. Ir aš nežinau kaip jums, bet man, kai toksai pareiškimas yra padarytas, man labai įdomu, kas tai per žmogus, aš irgi noriu būti toks. Jeigu pats Dievas pavadino žmogus pagal mano širdį, reiškia jo gyvenimas, jo gyvensena svarbi mums. Svarbu atkreipti dėmesį, kaip jis taip nugyveno gyvenimą, kaip jis išlaikė tą širdį, kad Dievas pats galėjo pasakyti žmogus pagal mano širdį. Ir kai aš žiūrėsiu jo gyvenimą, aš žinau, kad viso tikrai neprabėgsiu. Visą laiką mus laikas riboja ir bent tiek, kiek man šiandien iškilę, parodysiu jums, kai ką prisiminsiu ir savo gyvenime, mano raginimas, kada šiandien klausysi, prašau, klaus kiekvieną kartą, kas Jėzus yra man šiandien, mano gyvenime. Galbūt praėjo 15 metų nuo tos dienos, kada tu Kristų pirmą kartą pažini kaip gelbėtoje. Ir per šitos 15 metų, kas Kristus dar tapo? Tavo gyvenime, kuo jis tavo, kas yra jis tavo. Jėzus tą klausimą klausė savo mokinių. Prisimenat, jisai klausė, sako, ką žmonės sako apie mane? Ir jie pradėjo sakyti, nu, sako, vieni pranašas, kiti mokytojas, kiti. O sako, o jūs, o tu Jonai, o tu Matai, o tu Petrai, ką tu sakai, kas aš tau? Ar aš tau tik tai istoriją knygoj? Ar aš tau daugiau negu istoriją knygoj? Ir jie turėjo atsakyti savo klausimą tada. Ir tą klausimą turim atsakyti mes. Ir aš raginu jį tą klausimą atsakyti savo vis praeina mėnesis ar du. Ir vėl paklaus savęs, o kas Kristus šiandien mano gyvenime? Nes viskas kinta. Ir mes pašaukti Kristų pažinti vis daugiau ir daugiau. Jis turėtų tapti mums vis daugiau ir daugiau kažkom. Taip, tai yra normalu, tai yra normali krikščionybė. Ir todėl, kai šiandien kalbėsiu, labai raginu. Būk nuo širdus su savim, nieko mums slėpti nereikia. Dievas mus priima tokius, kokie mes esame, todėl bėgti nuo ir slėptis nereikia. Ir nuo savęs slėptis nereikia, tai nenaudinga. Tai šviesa švies ir neišlaisins, jeigu reikalinga kažkur mums laisvė. Gerai, pradėsiu nuo psalmės, kada aš žiūrėsiu į Dovydą, aš imsiu tam tikrus pasakymus jo, Dovido pasakymus psalmėse, reiškia, tai kai jis kalbėjo. Ir po to mes grįšim į pirmą ir antrą Samuelio knygas ir pasižiūrėsim jo gyvenimą, kaip tai atrodė. Nes tai, ką žmogus kalba, tai turėtų būti jo gyvenime. Ir kaip vat, vis dėlto tie pareiškimai, kuriuos jisai pasakė, užrašė psalmėse, kaip jie atrodė tikram gyvenime jo. Nes tik tai, kas yra tikram tavo gyvenime, tai yra tiesa. Teisingas pareiškimas ir sakinys dar nereiškia, kad tai yra tiesa tau. Teisingus pareiškimus ir sakinius mes galime išmokti, bet tai dar nebūtinai mums tai yra tiesa. Ir mums nereikia tik teisingų pasakymų, mums reikia tiesos. Ir išlaisvę, mums reikia, kad tai taptų mūsų gyvenimo dalimi. Ir tada mes išlaisvėjom, ir tada mes atrandam naujas teritorijas, ir mūsų širdis plečiasi, ir gyvenimai kinta, panašėdami į Kristaus. Psalmėse 138.3 skyrių, galit neversti, aš skaitysiu.
Kai šaukiausi, tu mane išklausėjai ir suteikiai man drąsos. Dovydas sako, kai šaukiausi, tu mane išklausėjai ir suteikiai man drąsos. Ir man 118, gal atsiversim šitą paskaitysim, 118 psalmo nuo 6 iki 10 eilutėse tokie žodžiai pasakyti. Su manimi viešpats ir aš nebijau. Su manimi viešpats ir aš nebijau. Ką gali žmonės man padaryti? Su manimi viešpats ir jis man padės. Aš matysiu nugalėtų savo priešus. Geriau ieškoti pagalbos pas viešpatį, negu pasitikėti žmonėmis. Geriau ieškoti užuovėjos pas viešpatį, negu pasitikėti didžiūnais. Ir daugiau, jeigu žiūrėsit apie viešpatį jo, Dovido, viešpatį kaip drąsos šaltinį. Jeigu skaitysit nuo pirmos psalmės iki paskutinės, jūs atrasit be galo daug vietų. Kuris aiškiai sako, jis mano drąsa, jis mano drąsa, jis mano drąsa, jis mano drąsa. Ką šiandien man prisipažinsit ir pripažinsit, kad šiandien, kur labiausiai žmonės sukaustyti, kurioje vietoje labiausiai kaustomi, tai yra baimė. Nuo tokios iki tokios. Baimė yra netikėjimas iš tikrųjų, arba tikėjimas blogais dalykais. Kurie laukimas blogų dalykų, kažkokių netekčių, kažkokio blogio laukimas. Kada įsijungia žinias, kada įsijungia televizija, visur beveik skelbia, kaip yra blogai ir kaip dar bus blogiau. Ko jau dabar reikia bijoti ir po 5 metų ko reikia jau dabar pradėti bijoti. Ir būk atsargus, patikrink, jeigu nebijai su tavim kažkas ne taip. Šiandien visur, kur pasisuksit, skelbiamos baimės, nešamos baimės, bando įsodinti į mūsų baimės. Jau nekalbu apie tai baimės, kurias mes atsinešėm. Mane kai gal žmonės sako, bet tu drąsiai vyrimas, kad tu žinotum. Aš iš tikrųjų esu visų žemėje gyvenančių baimių derinys. Aš nežinau, ar ko yra, kad aš pati nebijau natūraliai kaip žmogus. Aš visko aukščio bijau, visko bijau, savęs bijau, kai kada bijau. Reiškiasi, jeigu taip vinti, be Kristaus, tai aš baimių rinkinys. Ir man Dievas kažkada buvo pasakęs, aš minėjau ir sakiau, sako, Vilma, aš vesiu tave į visas vietas, kurių tu labiausiai bijai. Aš to viešpatė, būčiau žinojus. Bet čia nepabaiga sako, nes sako, kad žinotum ir suprastum, kad nėra nieko, ko reikėtų tau bijoti. Įtariu ir suprantu, kad daugybė vietų yra tiesiog miražas, bet jis gazdina. Jis gazdina, nori, nenori, aš turiu prisipažinti, aš bijau. Aš bijau, aš buvo laikas, kai aš jūsų bijojau, atsistodau ir bijau savo avių, aš bijau žmonių ir daugybė dalykų. Kur paprasčiausiai yra baimės. Ir Dovydas čia aiškiai rodo, sako, drąsos, mano drąsos šaltinis yra pats, viešpats. Jeigu mano viešpats su manim, ko man reikia bijoti? Ko man išsigasti? Ir skamba labai gražiai įkvepiančiai, ar ne? Bet dabar prisiminkit tas dienas ir supraskit, apie ką Dovydas kalbėjo. Prisiminkim tas dienas, kai Dovydas, mažasis piemenėlis, sako, raudonskruostis, dailus berniukas, kuris avis ganė ten su liūtais ir meškom galinėjusi. Ir vieną dieną ateina pas savo brolius, karius, Izraelio armija, kuri patyrė kariai. Reiškiasi, atneša iš tėčio žinę, lauknešėlį broliams. Ir įeina į tą, aišku, jisai smalsus ir ateina pasižiūrėti, kas ten vyksta, kovoji laukia. Ir staiga jisai girdi, mato, stovi baisus žmogus. Kodėl sakau baisus? Patyrę kariai, mūšio vyrai, kurie praėjo net tikrai juoda ir balta, šilta ir šalta. Kurie prieš mirtį stovėjo daugybę kartų. Ir jie, sako, iš baimės visi drebėjo. Kai jis pradėdavo kalbėti, visi bėgdavo iš šoną.
Tai reiškia, jis buvo baisus, aš nežinau, kaip nupiešti tokį, bet šiandien, jeigu televiziją kažką žiūrit, tai tikrai baisių dalykų gali pamatyti, nu tai sudėkite ten iš elementų kažkas baisos kausis. Bet jis buvo baisus, jam pažiūrėti buvo baisus. Ir baisus to, kad jisai buvo galingas, jis turėjo didelį jėgą. Ir jisai metė iššūkį vienas ant vieno. Duokit man karį, vieną žmogų, aš su juo grumsiuosi ir kuris laimės, tą armiją laimėjo, darykim taip. Ir nei vienas nedrįso. Visi bėgo, sako, nuo jo kalbėjimo visi drebėjo ir bėgo. Ir Dovydas ateina ir žiūri, mano viešpatės tauta. Ir žinot, kuris pirmiausiai kreipėsi tokioje situacijoje? Jis nenuėjo pas brolius pasiklausti, ką man daryti. Jis nenubėgo pas Saulių pasiklausti, ką man daryti. Jis net nepaklausė savęs, ką man daryti. Jis nepaklausė savo jausmų ir savo minčių, ką man daryti. Jis kreipėsi į savo drąsos šaltinį. Ir tai buvo pats viešpatė, sako, viešpatė. Ką su šituo darysim? Aš žinau, kad taip neturi būti. Tai nenormalu. Tai ne Dievo tautai drebėti pasislėpus, reiškiasi, nes riaumoja ir sako, ekonominė krizė visus suvalgys, dabar epidemija kažkokia eina, visus suvalgys, o dabar, reiškiasi, kas nebebūtų eina, ir mus visus suvalgys ir visi skelbė, reikia dabar skiepintis ar kažką daryti, reiškiasi, nes bijokit visi, nes ateina jūsų diena, jūsų laikas. Ir Dovydas sako, ne, mesgi Dievo vaikai, mes nesam iš šito pasaulio. Mes nesam kaip tie filistinai, mes nesam kaip tie pagonys, mes esam gyvo Dievo vaikai. Ir sakai, nenormalu, nenorma. Taip jiems normalu drebėti, nes jie tavęs nežino. Bet tavo tautai nenormalu drebėti. Kažkas ne taip. Ir jis kreipėsi į savo drąsos ir išminties šaltinį. Ir viešpats jam prabilo, ir viešpats jam kalbėjo, ir viešpats jį vedė. Ir jis išstojo prieš Filistiną, išstojo prieš tą milžiną, išstojo prieš tą baisų reiškinį. Ir taip keistai išstojo. Bet taip tiksliai išstojo, kad žodžiais ir logika savo, nei tu, nei aš nebepaaiškinsi. Tai buvo pats viešpats ir jo išmintis, bet esmė buvo ta, jis laimėjo. Dovydas laimėjo. Kristus laimėjo. Ir bažnyčia, visada, kai mes kreipiamės baimės metu, streso, sumaišties, baimės metu, kada baimė trimituoja garsiau už viską, kada mes kreipiamės į gyvą Dievą, tas kaip drąsos ir išminties šaltinį, aš jums garantuoju, ta drąsa pripildys tavo širdį. Ta drąsa pripildys tavo širdį, išmintis pripildys tavo širdį ir tu padarysi taip, kaip Dovydas, galbūt netradiciškai. Tavo vienas veiksmas, vienas žodis. Jisai keičia viską. Jis buvo apriamtas tais šarvais ir taip kaip pasaulis įpratęs kovoti. Ir jis aprengė, jis sako, broliai, brangiai, nurenkit mane, jeigu norit, kad aš pajudėčiau iš vietos ten. Nepratęs aš prie jūsų ginklų. Nepakelsiu aš jūsų to kalavijo, ne, aš taip nemoku, manęs taip Kristus nemokė, aš kitaip moku, aš kitais ginklais kovosiu. Galbūt jums atrodys labai juokingi ir nereikšmingi, bet jie yra efektingi ir aš darysiu tai, ką man pasakys Dievas. Ir jeigu jis sako, eik plikas taip kaip stovi, pasiimk glazdą, svaidyklę taip, ir akmenukų iš upės pasirink. Tam, kad jo tai taip ir atrodė. Ar jūs jokaujat? Ir sako, ką šuo, koks nors kutkužius, ko tu čia atėjai? Ir jisai pareiškė, sako, Dovydu jisai kalbėjo, sako, Dovydas tarė Sauliui, ten nustoja ne vienas dėl jo, dėl to Filistino, dėl jo to drąsos. Tavo tarnas eis ir kovos su šituo filistinu. Ir toliau sako, anas nepipjaustytas filistinas bus kaip vienas iš jų, nes jis metė iššūkį gyvoje Dievo gretoms, reiškia, si tų mirusių. Viešpats tęsė, atsiprašau,
Viešpats tęsė Dovydas, kuris išgelbėjo mane nuo liūto ir meškos, išgelbės ir nuo Filistino. Tada Saulius tarė Dovydui, eik, Viešpats yra su tavimi. Ir jis ėjo, jisai kovojo, jisai paleido vieną akmenuką ir pataikė ten, kur reikia. Vienas smūgis, vienas žingsnis, vienas žodis. Padarė tai jaunuolis, vaikinukas, raudans prostis. Nes jis nebuvo tik tai. Jis buvo tikintis. Raudans prostis, vaikinukas. Jis žinojo, kas už jo stovi. Kai jis ėjo į tą kovą, jis žinojo, kad jo galingas tėtis eina su juo. Ir tai mintyse, tu čia matai, bet tu nematai esmės. Tu galvoji, kad čia tik tiek, bet tu nematai esmės. Bet tu nematai esmės, galijotai. Tu net nesupranti, kam tu metei iššūkį. Tu net nesupranti, prieš ką tu kovoji. Aš žinau, kas už manęs stovi. Aš žinau, kas mane įgalina. Aš žinau, kas mano tikslumas yra, metant akmenuką. Aš žinau, kas yra tas, kuris duoda žodį laiku ir vietoj. Ir pragaras traukiasi, ir baimės atsitraukia. Ir priklaupia prieš mano Dievo galingą vardą. Ir tai, ką jis kalbėjo, tai, ką Dovydas kalbėjo, tas ir įvyko. Įvyko. Nes jo Dievas ir tavo tas pats Dievas, kuriuo tiki, jis ištikimas ir galingas. Aš niekada nepamiršiu savo vienos baimės. Iki dabar man jinai stovi. Jinai man tiek kainavo. Aš galvoju, Dieve, kažkada dar jūs priminė, man sako, prisimeni Vilmą tada, kai buvo. Sakau, neprimėk man. Bet aš nuėjau. Aš nuėjau. Ir aš numečiau tą akmenuką. Ar man buvo baisu? Labai baisu. Aš dvi naktis nemiegojau. Man visa fiziologija sutriko, aš keliais vaikščiau ir sakiau, Dieve, gal yra kokia nors kita vieta, gal galima, kad aplenktų šitą taurį mane, nu, Dieve, tu sugalvotum, ką nors, matai, kaip kankinuosi. Ir Dievas sakė, ne, aš tave pasirinkau, tu ten būsi. Ir ten buvo, žinot kas, pirmieji maldos pusryčiai čia Londone, kas dalyvavo tada, prisimenat? Dalyvavot kas nors. Ir taip jau buvo, reiškia, ten ambasados organizuojama, mes prisidėjom, katalikų bažnyčia prisidėjo. Ir reiškia, ir sėdintėjom prie to stalo, dėliojo visą programą ir sako, nu tai va, pradžioje pasisakys katalikų kunigas, pabaigoj protestantų kunigė. Reiškia, pasisakys, o per vidurį ten jau pasisakys, reiškia, ir ambasadorius. Kaip sakai? Ir prota. Ir profesorius Vytautas Landsbergis. Ir suprantat, oi, dar ten vardas, dabar neprisim, bet irgi labai didelis žinomas. Ir aš žinojau, kad aš pasakiau gerai. Ir nuo minutės, kai aš pasakiau gerai, aš sakau, Viešpatie Dieve, kur aš įkišau savo galvą. Aš ir taip jau man jau čia baisu, kur ten daryti. Ir aš niekada nepamiršiu tą rytą, kai susėdom pusryčiauti, aišku, nieko aš jokio maisto nejaučiau, ar tik tai gėriau sultis ir irgi nejaučiau, kas ten per sultis. Bet pasiimu tą tvarkaraštį, reiškiasi, kas vyks. Ir skaitau visus tuos vardus, visi vyrai, galingi, žinomi, suprantama viskas. Ir pabaigoj, lietuvių krikščionių bažnyčios pastorė Vilma Vitkevičius. Tai ką aš dar skaičiau? Būčiau ten neskaičius. Viešpatie Dieve. Ir kad jūs žinotumėt, kas vyko mano viduj. Kelias, galvoju, o ką pasakyt? Ten buvo apie laisvę, mes kalbėjom apie laisvę. Apie laisvę, galvoju, apie laisvę, ha? O ką man pasakyt, Dieve? Gerai apie laisvę. Padainuot galėčiau jau geriau, suprasme, apie laisvę. Ką man pasakyti prie visų žydų vyrų? Ką man pasakyti apie laisvę? Ir aš jam pasakysiu tokį dalyką. Buvo 3 dienos lygiai iki to renginio. Ir aš mašinai sėdėjau, laukiu sūnaus išeina iš draugo. Ir staiga, žinot, download, tu prasme,
Ir išsispausdino man. Ir aš greitai, aš turėjau šitą servetėlę kažkokią, užsirašiau viską greitai, taip kaip nusileido. Aš lygiai tą patį pasakiau ten, mintinai išmokau. Ir aš kada jau buvau ten, prieš pat man išeinant, aš nieko nejaučiau. Manyje buvo tokia drąsa, kaip atrodo, manyje iki to ryto ten buvo siaubas, aš sakau, tokio jausmų praėjau, tokio košmaro praėjau, niekam nelinkėčiau. Bet tą rytą, kai aš įsiotru, manyje kažkas, kaip akmuo atsistovė, tokia drąsa. Po to liudijo ten rūta, visos kitos, sako, aš taip už tai nebijau, a, tai supratau, visą baimę perėjo. Jūs pasiėmėt ją, kad aš būčiau laisva, čia labai mergaitės. Reiškiasi, bet tą rytą, kai jau man reikia eiti, aš nieko nejaučiau. Aš nejaučiau, mano nei vienas nervas kūne nedrebėjo. Aš atsistojau tiksliai žinodama, kad Dievas yra su manim. Ir aš kalbėjau. Ir aš kalbėjau. Ir kai aš nulipau, mano kojas pradėjo labai drebėti, aš labai bijojau vėl, kaip čia. Bet tą minutę, kai man reikėjo išstoti, su manimi vyko kažkas antgamtiško. Ir tai buvo liudėjimas, pirma, ten, kur tave vesiu, aš būsiu. Tai ne tavo jausmai, tai ne tavo vardas, tai ne tavo išmanimas, tai ne tavo supratimas, tai mano jėga eina su tavim. O kada mano jėga eina su tavim, koks galiotas gali išstoti? Ir aš paliudysiu jau, po to susirinkimo, prie manęs priejo tiek žmonių, visai ne iš mūsų bažnyčios, priejo žmonės, sako, kur jūsų ta bažnyčia yra, kurio vietoj? Kiti liudė sako, kai jūs kalbėjot, kažkas įsielektrino, žmonės liudėjo man Dievo buvimą, ką žinau. Žmonės nesuprato, kas vyko, bet Dievas aplankė ten sėdinčių žmonės. Ne dėl to, kad Vilma, ne dėl to, kad Dovydas, bet dėl to, kad Kristus, kuris šaukia mūsų į kovą ir nepalieka mūsų neapginkluotų, nesuteikdamas mums drąsos. Mes tik turim kreiptis į tinkamą šaltinį. Kai mūsų užspaudžia baimės, kai mes atsistojom situaciją ir atrodo, kiekvienas raumuo įsitempia ir bijau visko, ko galiu bijoti, kreipkimės į drąsos šaltinį. Ir man klausimas šiandien, iš kur drąsa? Ar Kristus yra tau drąsos šaltinis? Jeigu dar nebuvo iki šios minutės, pasidaryk jį. Priimk jį kaip drąsą. Nes jis toks yra, jis vienas iš, kas suteikia žmogus yra drąsa. Ir tie, kurie susideda su Kristumi, jie tampa drąsuoliais. Ne dėl to, kad jie, bet dėl to, kad jis. Ne dėl to, kad mes, bet dėl to, kad jis. Ir šiandien drąsiu, bažnyčia, jeigu tu girdi Dievo kalbant ir jis tave veda į tą vietą kažkokią, kuri tau yra tokia baisi, galvo viešpatė, geriau būčiau neišgirdus, iš vis nesusapnavus ir nepareigėjus. Bet jeigu viešpats tave veda, eik ir būk drąsus. Pasiimk drąsą iš viešpatės ir tu matysi krentančius priešus. Psalmė 147, trečias skyrius. Dovydas čia prašo savo viešpatį kaip širdžių gydytoją. 147, trečia eilutė, sako taip, jis gydo sužeistas širdis ir aptvarsto jų žaizdas. Sako, jis mano viešpats gydo sužeistas širdis ir aptvarsto jų žaizdas. Ir Dovydas žino, ką kalba. Dovydas buvo tas žmogus, su kurio pasielgė neteisingai buvo daugybė kartų. Ir man, bemąstant, besiruošiant šiandien dienai šiandien pamokslui, man iš jo daugybės tų neteisybių patirtų iškilo vienas. Ir aš manau, tai buvo skausmingiausias Dovydui. Tai buvo jo paties sūnaus išdavystė. Tai buvo jo paties sūnaus. Sūnaus, kuris yra iš jo gimęs. Sūnaus, kurį jis pats augino. Sūnaus, į kurį jis įdėjo visą geriausią, ką turėjo.
vieną dieną atsigrįžimas ir išdavimas tėvo ir karalius. Ir tai buvo skausmingas išgyvenimas Dovydui. Aš esu tikra, kad yra skausmingiausias, ką jisai patyrė, nors jisai daugybė ir kitų žaizdų savo širdžiai tikrai neteisybės patyrė ir kito. Bet tai buvo sunkiausia. Ir žinot, brangieji, kai mes patiriam netektis tam tikras, apie kurias mes net negalvom, kada nors patirsim. Kada mūsų gyvenime įvyksta ne taip, kaip mes galvojom ir įsivaizdavom. Arba dar daugiau, kada iš tikrųjų artimi žmonės išduoda, padaro kažką, kas yra be galo skausminga, to kada brolių tarpė, bažnyčioj. Čia buvo kraujas, čia buvo Dovydo kraujas. Kada mus sužeidžia, kada su mumis tikrai neteisingai pasielgia. Mes turim du pasirinkimus. Aš nesakyčiau, kad yra pasirinkimas, bet vis tiek žmonės renkasi. Todėl ir pasakysiu. Mes galim užkietinti savo širdį ir pasakyti, kad tai yra neteisinga. Su manim pasielgta neteisingai. Dievas yra neteisus ir neteisingas, jeigu jis daleido kažką tokio įvykti mano gyvenime. Užtrenkti duris ir išeiti. Mes galim tai. Nes kada skauda, iš tikrųjų skauda. Ir ar Dievo žmonėms, kurie turi Dievo dvasę, skauda, kai juos žeidžia? Skauda. Ir labai skauda. Man iki šiandien skauda, kai su manim neteisingai elgiasi. Ir tu turi pasirinkimą tokį. Arba tu gali pasirinkti tai, ką Dovydas rinkosi. Jis pasirinko viešpatį kaip savo širdies gydytoją. Jam viešpas buvo ne tik drąsos, bet ir jo širdies gydytojas. Dovydas neuždarė savo širdies sau su savo skausmu. Dovydas atidarė savo širdį viešpačiui plačiai. Išverkė. Ir jeigu jūs skaitot psalmes, jūs matysit, kiek Dovydas verkė. Bet verkė ne prieš žmonės. Jis verkė prieš Dievą. Jo širdis kraujavo ir jis neslėpė tai nuo Dievo. Nes jis žinojo, kad jo Dievas, jo viešpats, neatstums sudužusio širdies. Jam jo Dievas buvo gydytojas jo širdies. Ir aš pasakysiu, vienintelis gydytojas širdies, kuris iš tiesų turi galę sugydyti mūsų širdis taip, kad jos ne tik tai daugiau niekada nekrojuos, bet jos spindės ir švies Kristaus meilė kitiems. Sužeistas ir išgydytas karys. Yra išbandytas ir tvirtas karys. Sužeistas ir išgydytas Dievo ranka karys. Yra tikras karys, kurio viešpats gali pasitikėti ir vesti į vietas, apie kurias tu šiandien net negalvojai, kad gali nueiti. Kada skauda iš tikrųjų brangiai skauda. Ir ar bažnyčia mes patirsim neteisybę, taip patirsim. Gaila man pasakyti taip, kodėl patirsim? Todėl, kad čia gyvi žmonės. Jeigu dar apriškimo neturit, apsidėkite. Čia yra gyvi žmonės su savo gyvenimais ir su savo silpnumais ir su savo klaidom. Bažnyčia nėra tobulųjų šventųjų su angelais ir oriorėm, reiškiasi sėdinčių ranką susidėjęs, reiškiasi suėjimas. Ne, tai yra gyvų žmonių, kurie turi savo klaidą, savo iššūkius, savo žaizdas. Ir mes sueinam visi, bet ligoniai sueinam. Ne, kur čia atsistoja ant mano žaizdos, ne, jas man čia skauda. Kitas, o, atsitrauk, man senai puliuoja čia, reiškiasi. Bet mes tokiu būdu išryškinam, neleidžiam pasilikti vienas kitam savo žaizdose. Ir raginam nešti tai viešpačiui. Nešti tai Kristui. Ir būti išgydytiems. Nes kai viešpats gydo, jis išgydo. Ir aš esu liudininkas. Daugybę kartų, aš kaip ir tas Dovydas, verkiau ir sakiau, viešpatie, kaip man skauda. Kaip man skauda, Dieve. Ir faktas ne daugiau, kaip tau, Jėzau, skaudėjo. Bet man vis tiek skauda. Bet man vis tiek skauda. Ir aš visada, aš prisimenu kitą partos momentus, kaip Dievas glaudė mane. Kaip jis tvarstė mano širdies žaizdas. Kaip jis atsargė, kaip tas chirurgas. Su tuo skalpeliu, kur reikia nuimti kažką. Kiek jis kartu jėjo ir strasnio, nebijok. Viskas praeis. Tu išeisi. Tu sugysi. Tu niekada daugiau neliksi tokia pati.
tu atsistosi daug tvirčiau negu iš šito įvykio. Tik neslėp savo širdies nuo manęs. Stovėk tol, kol žinosi sveika. O žinot, kaip sveika? Kada žinai, kaip sveika? Kai jeigu tai buvo žmogus, kuris įžiūrėjo tave, tu pamatai tą žmogų. Ir jis nėra tik tai tuščia vieta. Žinot, kaip būna, tu man nei šilta, nei šalta. Čia nėra išgydyta dar širdis. Apgydyta taip. Kol dar pamatai tą žmogų ir nori įsipaleisti į jį ką nors. Žinot, nebūna tokia jūsų nieko. Įeina ir galvo, jeigu šitas ateis šis ir man, ja, aš neįsiu šį. Pasitiksiu, neruošiesi, eiti, reiškiasi per kažką. Tai aš neįsiu, oi, dar atsisėstu šalia. Energija iš karto sukiltų, reiškiasi. Ar dar kažkas? Baisu. Jausmai tokie, tai rodo, kad širdis kraujuoja, viskas normalu, šitie jausmai yra normalūs, dėl to, kad būklė širdies tokia, viskas tvarkoji. Kai sužeidžia, tu sužeistas. Ir svarbu nepasilikti sužeistam, bet eiti pas gydytoją, kuris gydo širdis. Bet jau kada tu matai ir atrodo, ah, nusėdėk jau šalia, nieko tokio. Ah, ir tave Dievas myli. Nu jau gerai, užteks tos vietos. Nu gerai, neįsiu čia iš tos bažnyčios, pasiliksiu dar, kad ir jis lieka. Reiškia, ar ji. Tai rodo, kad širdis apgydyta, jau nepradė trauktis, jau pūliai nuimti, jau tam tikri purvai nuimti, jau netraukėsi. Bet kada tu pamatai tą patį žmogus, brolau, kaip gerai, kad tu esi, kaip gerai, kad neišėjau, įsivaizduoji? Tavęs būčiau neturėjai savo gyvenime, aš žinau, ką kalbu, man teko būti nekartą tokie vietai. Tai įsivaizduoji, kad būčiau tada paskubėjęs. Na, mes dar daugybę metų kartu kariausim, kovosim Dievo kovas. Kartu, bet visi petį, brolau. Tai rodo, išgydyta širdis. Tu pabuvai pakankamai jo artume, kaip gydytojo artume. Ir tavo širdis užsitraukė, užsidėjo auksinis randas ant tavo širdies ir įspindi Dievo šlovę. Amen. Nebijokit, kad sužeis. Nenustebkit, kad sužeis. Tik vieno bijokit, neužkietinkit širdžių. Jūs turit gydytoją, kaip ir Dovydas turėjo. Pasidarykit, tai jis bus jums gydytojas. Bėgit pas jį visada. Amen. Ir fizinis gydytojas pirmiausiai, o po to tik tai įčipi, jeigu kartais reikia. Jis gydytojas. O, gaila, tik nedaug laiko turiu, bet dar vieną paimsiu. Ir kai skaitysit, labai raginu ir pirmą ir antrą Samuelio knygas, paskaitykit nuo jį, ten yra Dovydo istorija visa. Ir matysit, per ką jisai ėjo. Ir paskaitykit psalmės ir pažiūrėkit, ką jisai kalbėjo. Ir jūs pamatysit, kiek daug viešpats jam iš tikrųjų reiškia. Nes tą viešpatį jis matė savo gyvenimą, jis praktikavo tai, ką žinojo. Tikrosio situacijos jis naudojo tai. Ir tai išvedė jį. Ir stebuklingai iš tikrųjų išvedė iš daugybės vietų ir situacijų. Psalmėse 51, 3, 9, 11 sako taip. Pasigailėk manęs, Dieve, iš savo gerumo, iš savo begalinio gailestingumo, sunaikink mano maištingus darbus. Kas kart nuplauk mano kaltę, apvalyk mane nuo mano nuodėmės. Apvalyk mane į zopą ir būsiu švarus, nuplauk mane ir būsiu baltesnis už sniegą. Leis man išgirsti džiaugsmą ir linksmybę žinę ir kaulai, kuriuos išvarginai, tegul pradžiunga. Nugręš savo veidą nuo mano nuodėmių ir panaikink visas mano kaltes. Čia Dovydui viešpats yra kaip gailestingumo ir švaro šaltinis. Jis yra tas, kuris atleidžia jo kaltes. Apvalo jį nuo visų nešvarybių, patraukė jo nuodėmes. Ir sako, net jeigu aš būčiau labai purvinas, kad aš kreipiuosi į Kristų kaip savo viešpatį ir gelbėtoją, tą, kuris paėmė mano nuodėmes ant kryžiaus. Jo kraujas apvalo mane ir nesvarbu, kokia raudona ten buvo dėmė, jis išbalina ir padaro baltą kaip sniegą. Dėl to aš nepasilieku kaltėjai. Aš negraužiu daugiau visą likusį gyvenimą. Ir labai tinkama žodis. Graužiu. Žinot, kaip būtų paimti ir graužką. Kaip obolį pasimti, tu pradėjai graužt. Tu grauži. Ir galiausiai kas gaunasi? Sugrauži. Ne? Tai yra, grauži. Ir sugrauži. Ir neliko. Grauštukas, sako ir grauštukas reikia, va, sugraužti. Ir tu grauži.
Tai vat lygiai tas pats, jeigu žmogus nemato viešpaties kaip vienintelio, kuris išlaisvina mus iš mūsų pačių nuodėmių, jis galiausiai sugraužia save kaip tą obolį. Žinot, kas tas sugraužia mus iš vidaus? Kaltė. Nes nuodėmės atlygis pagrindinis yra kaltė. Tas jausmas, žinot? Kaip kirminas vidurys, krautų kaltas, kaltas, kaltas. Nieko blogo nepadarė, vis tiek kaltas, nes blogo nepadarė. Iškiai nieko nedarė, jeigu blogo nepadarė. Kaltas. Iš kurios pusės be pasisuksi, vis tiek kaltas. Stengiaisi labai, skaitėjai Bibliją, per mažai skaitėjai, kaltas. Vaikščiai meldėjaisi, per mažai meldėjaisi, kaltas. Darėjai kažkokį darbą dėl žmonos, žmona nepastebėjo, nepakankamai padarėjai gerai, kaltas. Kitą kartą reiškiasi, pasimels prieš tai, išvalgos daugiau. Ir kaip jau pasisuksi, vis tiek kaltas, žinot apie ką aš kalbu? Bet tas, kuris žino, kad jo viešpats atleidžia jam visas kaltes, nuplauna jo širdį savo krauju, jis laisvas nuo kaltės jausmo. Šitoj vietoj, jeigu jūs suprastumėt, ką aš kalbu, jūs dabar taip pašoktumėt iš šitų kėdžių. Aš daugiau nieko, jeigu nieko daugiau gyvenime iš Dievo nebūčiau patyrus, tik tai va šitą tai, ką dabar kalbu, aš to šok pradėčiau. Reiškiasi, tai yra tiek daug. Amen. Tai yra tiek daug. Žinot, kodėl šiandien žmonės didelė dalis šiandien depresijose ir nevilty ir vienas iš pagrindinių dalykų, kaltė, kurie graužia ir negalėtų nuo niekur pabėgti nuo jos. Tai reikia kažką išgerti, kažkaip nuramintis ar kažkaip apsvaiginti save, kad bent jau to jausmo nejaus, nes jis toks įkyrus, jis toks žiaurus ir niekur nuo jo pabėgti negali nusileidi. Jis yra pakylė, jis yra mėgė, jis yra keliesi, jis yra. Ir tai išsekina ir iš tikrųjų tai graužia mus iš vidaus. Bet Dovydas žinojo, kas jo viešpats. Ar tu žinai, kad tavo viešpats, Jėzus Kristus, kuris mirė tavo ir mano vietoj ir kentėjo už tavo ir mano nuodėmes, atleidžia visiems visas kaltes ir nedorybės, visiems, kurie tiki juo, kad jis yra atpirkėjas, jis yra išlaisvintojas. Oh, bažnyčia, meldžiute atsiveria širdies akys. Jeigu vien tik šitą suvoktum ir tau nereiktų sakyti, pašlovink viešpatį arba kelk ranką, sakyti, aleliuja, aš laisvas, aš nekaltas, aš laisvas, nes visą kaltę pasiėmė pats Kristus. Amen. Pats Kristus kentėjo mano vietoj ir jis buvo nubaustas ir apkaltintas, nekaltas būdamas, kad aš būčiau išteisintas ir eičiau daugiau nesulemtas nugarą ir nuleistom akim, bet pakeltą galvą, šlovindamas Kristų, kuris išlaisvino mane iš nuodėmės ir kaltės ir visų pasiekmių, kurios ateina su nuodėmėm. Dovydas dar iki Kristaus ateimo, jis tai suvokė iš rašas. Jeigu tu, sako, paliesi, ten, kur buvo labai labai raudona, bus balta, nes tu toks. Ir bažnyčia viena iš velnio geriausių ginklų laimėti prieš Dievo žmonės. Tai ir yra kaltinimas, kaltas, netoks, per mažai, netaip. O krikščionybė blamai ne apie tave ir apie mane sukasi, apie Kristų, jis toks. O jis toks. Ir aš jame. Ir aš tokia, kaip jis, per malonę, iš jo gailestingumo. Kas pasmerks, sako tą, kurį Kristus išteisina. Kas pasmerks? Ir tai nereiškia, kad mes vaikštom toliau kūniškumu ir tikimės gerų rezultatų. Ne, jeigu tu gimęs iš Dievo, tu nenori nuodėmės. Tu bėgi nuo jos, tu žinai, kad neis mirti. Tu žinai, kad ir ten nieko gero neateis. Ir Dievas sako, tu laisvas gyvenčiam tai. Tu išteisintas visa kaltė. Visa nuodėmės siaupas ir ant manęs. Jis ganytojas, jis aprūpintojas, jis nesibaigiančio meilės šaltinis, jis išmintis gyventi. Ir baigiant pasakysiu vieną dabar, ne Dovydo,
lūpomis, bet Naujojo Testamento lūpomis. Dovydas to negalėjo labai ištartinės žydams pasakyti, Dievas tėtis. Būtų šventvagiška. Ir taip tikėjo. Bet kai Jėzus atėjo, sako, dabar klausykit žmonės. Klausykit. Dabar kai tik tai kiekvieną kartą, kai eisit pas Dievą, Izraelio Dievą, į jį kreipkitės taip. Tėve mūsų. Ir lietuviškai tėvė išversta, bet jeigu tiksliai versi abą, tai būtų tėvelė. Tai nebūtų tėvė. Tai būtų tėvelė. Tai būtų tėvelė. Tai reiškia labai labai artimo, kaip mažo vaiko ryšys su tėčiu. Tavo ir mano Dievas yra tėvas. Ir jeigu tu neturėjai žemiško tėčio, prie kurio galėtų prisiglausti ir su kurio būtų drąsu, tu turi dangišką tėtį, kuris yra tavo tėtis. Girdit, jis yra tavo tėtis. Naujam testamente Dievas apreikštas kaip draugas. Jėzus pats pasisakė, dabar jau nevadinu jūs tarnais. Aš noriu būti draugas jūsų. Draugas. Vadinkit mane draugu. Jis tai kalbėjo savo mokiniams. Ir jis buvo jų draugas. Pabaigsiu šito pavyzdžio, aš niekada nepamiršiu iki savo vieno išgyvenimo. Kada būtent atėjo šitas momentas, Kristaus pažinimas kaip draugo. Man visada ir greičiausiai daugybė iš čia esančių žmonių, man visada buvo svarbiausia draugystės. Aš visada labai norėjau turėti draugų, gerų draugų ir viską dariau, kad juos turėčiau. Ir man labai sunkiai sekėsi. Atrodo, lyg turiu. Ir vėl štai kas nors išduoda. Moterys labai nenorėjo su manim draugauti, kažkaip palikdavo mane kur nors, išeidavo vakarėlį, man nepaskambindavo. Aš vis tiek prie jų būdavau, ką man daryti, kur man dingti. Ir aš norėjau draugų, ir aš norėjau draugių. Ir buvau jau įtikėjusi gal kokie 4 metai. Ir čia gyvenau jau, ir mano viena labai gera draugė, vaikystės draugė gyveno irgi čia, ir mes gyvenom netoliese. Ir aš taip branginau draugystę, kad aš kiekvieną rytą nuvesdavau vaikus į mokylą ir kiekvieną rytą ateidavau pas draugę. Reiškiasi pas draugę. Ir buvau, kokia kantrybė to žmogus buvo. Reiškiasi ateidavau pas draugę draugauti. Reiškiasi arbatos atsigerti, pasidalinti, kaip vyks, na, su mažai dukra sūnų išvesdavau mokyklą, bet su dukra ir jinai dukra turėjo mažą. Tai va, aš eidavau padraugauti, reiškiasi. Ir vieną dieną prisimenu buvo, ir kai mes susitikdavome, mes labai įdomiai draugaudavom. Ir labai daug teologinių klausimų keldavom, ten kai kada beveik į plaukus įsikipdavom, reiškiasi draugaudamas. Ir aš prisimenu vieną dieną, aš išėjau po vieno iš padraugavimo tokių audringų, išėjau, einu, galvoju, kas čia buvo, nesuprantu, kažkaip nesuprantu. Ir žiūriu skambutis, žiūriu skambina mano draugė ir sako, Vilma, tu, kai ateini, man po to tai bloga būna. Jūs juokitės. Jums juokinga? Aš nieko nesuprantu. Čia dar turėtume su manėm dabar. Draugiškai. Reiškiasi, sako, man po to tai bloga būna. Aš taip ir sustingau vienoj vietoj. Praėjo filmukas viso gyvenimo. Viso gyvenimo draugysčių filmukas praėjo per 1 sekundę. Nejaučiau nei kojų, nei rankų, nei kojyčių, nei rankyčių. Nejaučiu. Reiškia, sustojo viskas, sustojo laikas, sustojo žemės sukimasis, viskas sustojo. Bet nuo tos minutės prasidėjo išlaisvinimas. Nuo draugysčių, kurios buvo neteisingai, ne ant to pamato pastatytos. Jos buvo iš to pačio nepilnavertiškumo. Iš to pačių baimių prarast, iš tų pačių būti mylimai ir priimtai, bet kokią kainą žmonių priimtai. Pradėjo ateiti išsilaisvinimą širdies, bet dar svarbiau, nuo to momento, aišku, aš atnešiau Dievų širdį ir jis gydė, aš jau žinau, kad jis gydo visą širdies žaizdas. Ir tikrai nepyko ant tos draugės, nesupratau, kad jis padarė tai teisingai, nes taip turėjo kažkada baigtis. Ir
Aš niekada nepamiršiu Viešpaties, kuris prabilo man tada, greitai po to įvykio. Sako, Vilma, aš uždraudžiu tau vaikščioti pas draugės kažkurį laiką. Ir gali skambėti baisiai, bet aš pasakysiu, kas atsitiko. Ir aš žinau, kad tai buvo teisinga man. Nes mano pirmas būdas, aš tik atsibusdavau. Ką veiki? Alo? Devynios ryto. Kelkimės, kelkimės. O tu ką veiki? Reiškia, įsibarstydavau visur, kur galima. O tada ir pas Viešpatį kažkada ateidavau. Ir jis man prabilo. Aš noriu būti tavo draugu. Ir buvo 2 metai laiko, kuris iš tikrųjų, aš nesakau, kad užsidariu, sėdėjau kambarėlį, aš susitikdavau su žmonėmis, bet tai sąmoningai aš buvau apsibraukus brūkšnį. Ir pirmą, ką aš darydavau atsibudus, aš eidavau pas savo Viešpatį Dievą, Kristų Jėzų, ir mokiausi su juo draugauti. Ir patikėkit, jis pats geriausias draugas, koks tai gali būti. Ta draugė Dievas man gražino ir visiškai naujoj šviesoj, tai nereiškia, kad jinai pasikeitė, aš nežinau, kas su jie vyko. Aš pasikeičiau. Aš daugiau nebesilaikau draugių kaip gyvybės šaltinio. Draugės yra tam, kad aš galėčiau savo gyvenimo pasidalyti su jomis, jeigu jos to nori. O jos galėtų pasidalinti su manim, jeigu jos to nori. Jos laisvos ir aš laisva. Nes Kristus išlaisino mane, aš turiu draugą ir aš daugiau niekada nesu vieniša. Man nereikia, kad kažkas pasakytų, kiek aš svarbi ir reikalinga. Mano draugas kiekvieną rytą man primena, kaip jis nori su manim draugauti ir kiek aš svarbi ir reikšminga, nes pats Dievas nori su manim draugauti. Tai yra daug daugiau, negu koks nors žmogus galėtų duoti. Ir aš žinau, kad mūsų laikas baigėsi. Šitas pamokslas ne. Mes tik tai mažą dalelę palėtėm to, kas Dievas yra. Ir pabaigsiu tai. Ateikim muzikantai ir pabaigsiu tai. Ir per šitą šventęs. Ir patys savo, ir vienas kitam. Priminkim, o kasgi Kristus yra man? O kasgi Kristus iš tikrųjų yra man? Ir meldžiu, kad pradėtumėt melstis tą maldą. Jėzau, aš noriu, kad tu taptum viskuom, kuo tik gali tapti žmogui, žemėj. Ačiū Dieve. Tiesiog pakviesiu trumpą maldą. Trumpą maldą atiduoti gyrių, atiduoti padėką Kristui. Matei kūrinijos pradžias, Jėzau.